Спиритулина из граммус до лес и 100 грамма. Ши карта. Мажаусус 3 доменус. Пожимесиме. Стульпелиня диаграмма арба и 100 грамма. Пожимеме велге. Pagrindinis diagramos duomenis, pasirenkam įterpimas ir skritulinio diagramo sąraše pasirenkame potipį skritulinės diagramos, o atsiprašau, šitą reikia pasirinkti, skritulinės diagramos dalies juostinė diagrama. Na, ir ją dabar redaguojame. Panaikiname iš vis legendą. Pridedam duomenų etikečių ir jas formatuojam. Taip pridedame, kad rodytų ir procentus. Na ir dar reikia kategorijos pavadinimą, kad rodytų. Ir pasirenkame pabaigoje iš išorės. Na, dabar reikėtų, kad dar pasididinsim šiek tiek diagramą. Net čia rodo net 4 pavadinimus, kaip ir praeitoje vaizdo pamokoje. Padarysime, kad rodytų tik tai 3 spustelį šitoj diagramos dalyje. Ir pasirinku formatuoti duomenų seką. Čia pasirinku, kad 3. Na ir sumažinu antrojo brėžinio dalį. Pustelius ant procentų 2 kartus, pasirenku skaičius ir pasirenku procentai ir pasirenku, kad dešimtainių ženklų skaičius būtų vienetas. Tada po kablelį bus rodoma vienas ženklas. Na, dar pasirenku, kad būtų rodomi rodomos legendos spalvos. Tai vėlgi dešiniojų klavišų formatuoti duomenų etiketės ir pasirenku, kad į etiketę įtraukti legendos raktą. Pabandykite padaryti diagramą panašią į 61 puslapyje esančią diagramą.